Labai aktyviai pradėjo Lietuvos rinktinė ir labai gerai, kad įmušė greitą įvartį, kadangi su tokiom komandom, kurios labai giliai sulindusios į gynybą, yra nelengva iš tikrųjų žaisti. Ir tas greitas įvartis pakeitė visą žaidimo vaizdą ir varžovų komanda jau po truputį bandydavo kontratakuoti ir atsirasdavo tų zonų ir mūsų žaidėjas puikiai išnaudodavo, todėl tas greitas įvartis labai stipriai pakeitė visą, vėl pasikartosiu, rungtynių braižą. Todėl, manau, vyrai padarė tai, ką turėjo padaryti, laimėjo, nesvarbu kokius skirtumus, 2-0 tai yra labai geras rezultatas ir pagirtinai žaidė ir pelnytai laimėjo. Man patiko rungtynės, Lietuvės uždėjo gana solidžiai ir kontroliavo žaidimą ir nesuteikė jiems jokių galimybių. Anksti įmuštas įvartis palengvino žaidimą, to labiau antras įvartis pirmam kelinį, davė daugiau pasitikėjimo žaidėjimui, kontroliavo visą žaidimą, laikė kamuolį ir 2-0 geras rezultatas. Kaip čia visi tikisi, kad čia lietuviai primuš 5-6, nereikia to. Aišku, jeigu galima, galima ir primuš, bet iš kitos pusės gana solidus žaidimas. Ir manau, visus tenkia. Norėčiau išskirti Novikovą, tai sužaidė tikrai geras varžybas. Atidavė pirmą pasą, kaip krito pirmas įvartis, labai aštrų, atkirto visą gynybos liniją ir Kalonui su Deividu beliko tik tai pastatyti paskutinį akcentą šioje atakoje, bet pagrindinį darbą padarė Novikovas, o antrą įvartį fantastišką po gražaus Freidgeimo perdavimo irgi įmušė. Novikovas aktyviai kovėsi, kiekviename epizode kovojo dėl kamuolio, todėl buvo aktyvus. Manau, kad tai yra tikras komandos lyderis ir pagirtinai vakar sužaidė. Neišskirčiau aš favoritų nei vienose rungtynėse. Aišku, gal slovėnai turi geresnių žaidėjų, kurie atstovavo geresniuose klubuose, bet tai dar nieko nereiškia. Šiuo metu Lietuvos rinktinė yra gana apylygi ir turi gana lygiaverčius žaidėjus ir iškritus vienam ar kitam žaidėjui yra be problemų, jas galima pakeisti, yra žaidėjai. Jie jau gana nemažą laiką rungtyniauja kartu ir vienas kitą supranta. Aš manau, kad lietuviai gali nustebinti. Reikia būti optimistais, reikia tikėti mūsų rinktinę. Ir aš asmeniškai tikiu, kad mes kilsim, kad mes auksim, kad mes progresuosim ir galbūt tolimoje ateityje pasieksime tai, ko mes visi norime.